yra teikiama senamestyje veikiančiam senamestyje vaikų dienos centrui. Tai viešoji įstaiga vykdanti pagalbos vaikam programą, kurioje dalyvauja 45 vaikai. Pagrindinis dienos centro tikslas – padėti vaikams iš ekonominių, socialinių ir psichologinių sunkumų turinčių šeimų, taip pat vaikams patiriantiems prievartą. Senamiesčio vaikų dienos centro steigėjais yra Kauno miesto savivaldybė, Kauno arkivyskupijos kurija ir Kauno arkivyskupijos karitas. Taigi, pirmąjį Švento Mikalojaus maišelį, pirmąjį Švento Mikalojaus labdaros maišelį kviečiame atsiimti Julija Eidukevičiūtė, kuri yra šio centro vadovė. Ačiū. Kiti maišeliai su labdarai teikiami šio centro rekomenduotoms mamoms, kurios sunkiai ir nepritikliai augino mažamečius vaikus. Tai, Drulieniai Gitanai. Ir Kistelieniai Linai. Šventas Mikalojus linki stiprybės ir teikinį tik materialinę, bet ir dvasinę pagalbą. Visiems mums krikščionims šventas Miras vyskupas Mikalojus, geradarys ir pagalbininkas, savo gyvenimu liudijame, jog nuo šiai žemė tikėjimai Dievas lygi kiekvienos dovanos šaknis. Taigi, surinkti visi pinigėliai, kurių bendrai sumoj lietuviškais pinigais, tai yra centais, įmesta buvo 627 litai ir maždaug 2 kilogramai senietiškų pinigėlių smulkių, jie pateks į muziejų. O tuos pinigus padalino po 209 litus. Nežinau, čia skaičiau buhalteriai. Simboliškai mažytė labdara, bet ta labdara nežinom kieno, nes čia sulėkė iš jūs ir svečiai visi. Tai yra tikrai Mikalojaus labdara, kada duoda ir nieks nesigyvė. Paprastai labdara duoda, tai išsigyvė. O čia labdara iš nežinomų, iš geradarių, kurie su miestu labai myli. Jūsų žodis, Švedas Mikalojau, raktą turit miesto vadovauti. Brangus kauniečiai tikrai labai džiugu, kad ta labdara atitenka žmonėms, kurie pasišventė, kurie gyvena vardą kitų. Manau, kad kiekvienas kaunietis turi gyventi vardą kitų. Džiaukimės, artėja mūsų gražiausios metų šventės, Kristaus užgimimo šventės. Taigi, būkit visi laimingi, džiaugsmingi ir daugiau labdaros!